Pirmas Ievos Strazdauskaitės nužudimų įtariamas vyras į Vilniaus teismą atvežtas ankstyvą sekmadienio rytą. Vėliau dėl suėmimo prokurorai kreipėsi ir dar dėl trijų jaunų vyrų. Visi jie suimti trims mėnesiams. Prokurorai juos įtarė ne tik dėl nužudimo, bet ir neteisėto laisvės atėmimo bei plėšimo. Nors byloje šeši įtariamieji suimti prašė keturis. Teismas pripažino, kad jie gali slėptis, trukdyti tyrimui ir daryti kitus nusikaltimus. Visi asmenys, kurie šiuo metu yra suimti, ir nesuimti, tai jų išsilavinimas yra pradinis vidurinis, ne aukštesnis, niekad aukštose mokyklose nesimokė. Vaidmenys dar tiksliai nėra išaiškinti asmenų, taip. Ir reikia aiškintis, kaip ir minėjo, galimai yra susiję su ankstesniais kažkokiais nusikaltimais. Jeigu nesusiję, tai galbūt yra dar kažkokie kiti nusikaltimai, kuriuose dalyvavo kiti asmenys, kurie yra susiję su šiuo nusikaltimu. Dėl dviejų asmenų mes nesikreipėme į teismą, todėl kad per tas dvi dienas sugebėjome visgi surinkti pakankamai objektyvių duomenų, kad šie asmenys su nužudimu nėra susiję. Tai viskas plačiai. Nei žinojo, nei slėpimas, nei nepranešimas, nei betarpiškas dalyvavimas, nei bendrininkavimas. Jokių sąsajų su to nėra. Su kuom jie susiję? Tai yra ikiteisminio tyrimo duomenys, kuriuos dar reikia kruopščiai patikrinti, todėl šį klausimą mes negalim atsakyti. Nors anksčiau policija skelbė, kad dėl nužudimo 23-26 metų įtariamieji prisipažįsta, po suėmimo prokurorai to nepatvirtino. Pirmos tos pozicijos ar parodymai kažkokie, jas reikia sutikrinti su rastais tam tikrais daiktais turinčiais reikšmės. Dar reikia atlikinėti aibę dar paieškos daiktų, tų daiktų paieškos veiksmų ir užtat mes tiesiog negalim to atskleisti. Į teismo salę Ievos Strazdauskaitės nužudimų įtariami vyrai atvesti itin slaptai. Kiekvienam įtariamajam uždėtos kaukės, pareigūnai juos vedė neviešais koridoriais, nuo žurnalistų slėpė nugaromis. Pareigūnai aiškinasi, ar suimti vyrai susiję su kitais panašiais automobilių grobimais. Vienas iš pagrindinių dalykų informacijos šaltinių yra būtent atpažinimas. Kuo daugiau veidų, tuo byloje daugiau problemų ir tuo visuomenės kai kurie nariai gali nesitikėti, kad jų atžvilgių vykdyti nusikaltimai bus ištirti. Jo neišaiškinimas gali turėti didelių pasekmių. Kodėl? Todėl, kad visgi pripažinkim, kad Klaipėda Vilnius, ko gero, yra pagrindinė mūsų arterija, jeigu taip pavadinsiu, pagrindinė mūsų gatvė, kai Vilnių Gedimino prospektas. Ir jeigu Lietuvos Respublikos pilietis ar mūsų valstybės svečias šitoje gatvėje jaučiasi nesaugiai, tai manau, kad yra kažkas negerai. Prokurorai sako, kad kraupus nusikaltimas išaiškintas žaibišku greičiu. Čia vat atrastos buvo šešios planetos ir ten kiek ten skris, ten tušvys, nežinia, kiek iki jų reikia. Tai va čia tai buvo padaryta. Čia yra tokia kartelė, kur nežinau, ar kada galima ją pakartoti. Toks žiaurus nusikaltimas nužudė ir gimstančią gražią jauną šeimą. Yra skaudoka, sakykit, truputį tų emocijų daug, kadangi turim ir tą tam tikrą nuovargį, tai irgi sužadėtiniai tvirtybės. Pasklidus žiniai, kad įtariamieji nužudimų romų kilmės, viešojoje erdvėje padaugėjo diskriminacinio pobūdžio komentarų, tad juos stebinti policija priminė, kad už tai gresia baudžiamoji atsakomybė. Viešojoje erdvėje iš tikrųjų ir neigiamos įvairiausios emocijos liejasi, ir žmonės nusiteikia piktai. Iš tikrųjų atkreipkite dėmesį tai, kad tas skatinimas tam tikros nesantaikos nusikaltimai ir nusikaltėliai jie nėra kažkaip tai skirstomi nei pagal tautybę, nei pagal rasę, nei pagal lytį, nei dar kažkaip. Kokiu būdu nužudyta 26-erių Ieva Strazdauskaitė neskelbiama. Artimųjų atpažintus palaikus dar tiria teismo medicinos ekspertai. Prokurorai sako, kad būtent nuo artimųjų pozicijos priklausys, ar nužudimo būdas bus paskelbtas. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.